Varėnos jūra, puiki diena, išplaukėm su Dovydu pabandyti pagauti lydekų, paspiningauti. Gražus vaizdai, vėjų visai nėra, pagal viską ne lydekinė diena. Na, įplauk dabar tenai tiesiai. Va. Toliau ant paukščiukai plaukė, kokie merai. Nu va, kiek paplaukėm, perplaukėm susiaurėjimu lamanšu vadinamu. Niekur nestukterėjo dar. Gamta gražėja, pošėsi prieš žiemą. Čia va beždžianino elementai. Krūmelis gražas. Žalioja, geltonoja. Nu, žvejosim toliau. Na va, dar kažkiek pašienavom su spiningu. Nieko kol kas. Nieko, nieko, švento nieko. Gamta graži. Čia tas va beždžianinų šukšlintojų štabas. Daryta čia visokių nesąmonių. Mažai kas naudojasi. Čia va senas medis plaukė. Dar sezono maudymus neužbaigęs. Gražu. Graži Varėnos jūra parudenio ir pavasarį graži. Vandenukas, vandenukas. Čia valtelas gabaliukas. Čia blizgutė senovinė pas mani tokia. Va tokia va. Bet vis tiek kol kas nieko. Dirbam toliau. Nieko neturim. Stuktyrimų net nebuvo. Gamta graži. Masalus bandėm visokiausius. Siūlyt lydekom. Nelabai nori jėsti. Čia va. Paukščiukai plaukė. Dar tenai toliau dar vienas. Bedarbis. Gražu, nešalta, nors ir nešilta. Čia va šitai pakrantėje būdavo anksčiau labai geras vietas, mėgšus ir karšas gaudė. Po uraganų prikrito medžių. Vietas pagedo. Vietas geras, bet neškirio niekur kišti. Okay. Nu va, dirbam toliau. Tuščiom. Atsistojus, viskis siubojo valtelį, bet gal nieko. Va, vaizdai gražus, pasakiški. Vyrai dar kur plaukė. O, tiesiasi reikia. Opa! Va.
niekas, visi krantu eina tuščiom, tuščiom, tuščiom. Šiandien diena tik bažnyčio naitė, nespinindau. Dirbam toliau ir ne mes vieni. O toliau dar vienas tokis žalias laivelis su elektromotoru pasirodė. Kitam gali jau keturis valtelės šitam ploti. Tai kur čia tau visiems lydekų užteks? Pagovis reikės pjauti per pusę, kad būt, kad nieko nebus. Dirbam toliau. O, nas pilietis su ta fanerinė valtelė pasirodo. Jozas Pauliekas iš Druskininko. Neišeina pagal. Supasi valtelė. Graži gamta. Krantas. Netoli, o lydekos toli, toli kažkur nekimba. Va, tik tai kaip žuolas, va. Kabinasi, graži gamta. Ir šiltas oras, žvejojam, žvejojam, bet jau pradingo noras. Jozas skersai ir šilgai duoda. Ir nieko. Netyčia iš kažkur sala atsirado. Šimtą metų nebuvo jos. Nu ką, plaukiam namo, tuščiom, čia va dar vienas medinė valtelė. Dabar drąsiai galiu sakyti, neturi ko veikti, tai plaukia. Graži gamta, bet kas mums iš to grožio. Norėjom lydekaitę pagauti kokią, pafilmuoti, nieko neišėjo. Va, Varėnos jūros dikadoniai, va. Tu vienas neės, duokimai kam viskai. Oi, gumbanai, va, nu ten, bet yra susimti iš rankų. Džiuvinam laivelį, nieko nepagavom, niekas šiandien nepagavo. Nieko. Ja, vingų ražiai, ne kokios lyštė, kai žulkės. Na, minė jau pusiau. Jau. Nu, ten mažiau. Jau gali nukentėti kada nors. Gali varčiai. Вот так, здесь нера.